Sveiki, kągi, šiandien atlikau kelis testus. Dabar nuotraukoje matote RXR imtuvėlis įdėtas ir antenos įkištos į šiaudelius ir prisuktos prie karboninių kojų. Tai kas galvojat, kad tai bus falseifas, tai žiauriai klystat, nes beveik nuskridus 800 metrų jokių trukinėjimų nepastebėjo. Vienu metu užskrydus už pastato, tai pultas rėkė, kad lau SSR, bet kiek to SSR OSD nebuvo akiniuose, tai nepasakysiu. Taigi užsiimti freestyle'u ir reisinimu šalia, tai manau jokių problemų tikrai neiškils. Kalbant apie imtuvą, tai buvo gretimas testas. Iš tikro norėjom išbandyti naujai pagamintas pakodas, kurias matote nuotraukoje, bet gavau komentarų iš Martino, kad bus daug triukšmo ir atstumas labai trumpėja. Tai sugalvojom ištestuoti ir pasigaminam keletą trumpų antenų ir keletą normalaus dydžio. Na ką, žiūrim DVR-ą ir skrisim dabar, kaip nuotraukoje matot, tiek imtuvė, tiek sustuvė mažosios antenos. Nu va, tik pradėjus skristi, jau atsiranda visokie artefaktai ir toks nežymus nebūtis vaizde. Praktiškai skrendant su linijinė antena, vaizdas lygiai toks pat, taip kad pagerėjimo nematau jokio. Gal sakyčiau netgi blogiau. Praktiškai nuskridus netoli vaizdas labai prastėja, plus testuota buvo prieki matusi bokštas, kuriame yra Tele 2 4G ir Wi-Fi antenos 5 MHz, kurios turėtų gerai duoti vaizdo triukšmų, tai manau geras pasirinkimas jas testuoti būtent čia.
Na ką, pirmas setupas man visiškai nepriimtinas, nors yra labai patogus, bet su tokia vaizdo kokybė tai tikrai neskraidysim. Na ką, antram bandyme ant drono palikom mažąją anteną, ant akinių užsidėjom didesnę paklodą ir bandom testuoti. Na ką, triukšmų matosi mažiau. Šiek tiek nuskrendam toliau su to pačio vaizdo kokybė. Nuskrendam šalia bokšto, tikrai visai vaizdas yra neblogas. Ir atstumas tik kilo. Na, šitas etapas, manau, man tiks vietiniam pasiskraidymui. Na ką, trečias etupas, dvi ilgos pagodos, žiūrim, ką turim.
nu ką, artėjom šalia antenų 5 GHz. Praskrendam, visai didelį įspūdį paliko. Toliau bijom skris dėl gyvenamos vietovės ir bijom prarasti ryšį su taraniu. Bandami laukus. Šiek tiek per aukštai rūkas. Vėl triukšmai šalia bokšto. Nu čia šiek tiek užskridom už namo ir gavom net taranio įspėjimą, kad silpnas signalas. Pagodų minusas, skrendant virš galvos, vaizdas praktiškai dingsta. Nu, prieinant bendros išvados, šitą setupą tai dėsiu tikrai į lėktuvą. Su normaliom antenom galima kažką ir išspausti. Vai droną nežinau, gal liksim prie antro setupo, bet greičiausiai užsisakysim Luminier Access.